Vakar Seimas patvirtino ateinančių metų gynybos biudžetą. Jame žymiai auga gynybos finansavimas. Kaip skelbia pati krašto apsaugos ministerija, cituojame, 22 metais krašto apsaugos finansavimas augs apie 153 milijonais eurų. Atitinkamai krašto apsaugos ministerijai skiriami asignavimai sudarys 1201 milijoną eurų. Patvirtintas biudžetas užtikrins 2,05 procento nuo BVP. Tai yra penkta pagal lėšų dydį finansuojamas rytis. Didinamos biudžeto lėšos skirtos gynybai leis tęsti pagrindinius kariuomeniai svarbius projektus, atitinkančius 21 amžiaus geopolitinę situaciją ir esamas potencialias grėsmes. Citatas pabaiga. Augimas nominale išraiška atrodo rimtas, tačiau reikia atsižvelgti į žymų infliacijos lygį. Be to krašto apsaugos sistema vykdo didelius ginkluotės įsigijimus, vysto nemažus infrastruktūrinius projektus. Taip pat bus gerinamos karių socialinės garantijos. Kaip žinia, paskutiniajame partijų susitarime yra užtvirtintas įsipareigojimas padidinti gynybos finansavimą iki 2,5 procento nuo BVP.